žiūrėk dabar kaip šoka. Ugnim alsuojančios moterys sniego sauja, man rodo ir sniegas anglėja. Ir iškreta anglys ant stalo ir kambario orą užmerkia. Ir plakas drugys apie galvą, apie buvančius obolius tavo, žiūrėk, žiūrėk. Aš noriu, kad lietus išplautų man kraują žiemos, noriu, kad kiaurai raumenys kaulus išsuktų. Vidun sutikėtų į dubenį man, į sanurius mano, kad druską įtrintų, ištrintų liniją lūpų, ledą paleistų ir mane iš paskos. Noriu smuiko, kad griežtų, noriu smičium lupt atmintį, išgramdyt žodžius nutilėtus, išduotus, išgramdyt ir tuos, kur nubūnė raukšlėms seme ežerą, sakytumėj. O kas, jeigu Dievas kempinė, o mes nebegalim būt ašmenys. Atlydys. Svarbiausia jų nepažadinti. Nušašusiais pirštais suglostyti plaukus. Svarbiausia, kad jie nepabustų. Iš sudrėkusio patalos sapno, sulipdžiusio vokus, nudiegę pabeldžiai plauti. Nu, ar greit tave laidos? Ar greit pasidirbintum luotą, irklus iš savo rankų, virves iš kraujagyslių, stiebą iš stuburo? Greitai? Sako, taip gali išsipirkti. Dalgiu pjauti sniegą, kuris šiaip ar taip užtarnautas. Per druską į svetimus randus. Šypsotis prieš veidrodį ir šypsotis iš veidrodžio. Apeit keliais paštą. Bučiuot visus siuntinius, laiškus, tūrį sukimšus į formas. Susilaužyti spyną pirštus. Susilaužyti kaulus į mėsą, dantis į knygas, odą į vandenį. Tada tuštintis šitaip, kad akys išsproktų ant sniego lyg vyšnios. O tada tai atleis ledą plaučius. O va tada tai atleis tave nuo manęs. Visus nepabudusius. Beliks nusiplauti. Beliks nusiplauti rankas. Laukimas, kol ištirps žiema, jis žudantis labiau nei šaltis. Išbyra natos, lieka dar viena. Dabar jau tik klausyt ir belstis, ir verstis iš savęs savin, kur veidas. Jis tavo mano atspindėtas dūmos, gal klystų, bet atrodo leidos. Ledynas plaukt per mus, šios rūmus, baltai jau užnešė, atskyrė sniegas mudu. Numiršta muzika, man lieka tik tai raidės. Šį rytą skaudžiai pajutau, nubudo. Neregintis manį, tave paleidęs. Танатос. Nes viskas, ką dabar matai, tai yra kraujažolėm aprištos žaizdos. Mama sakė, šitaip greičiau užsitraukė. Tik reikia stebėt, kad žolė šaknų nesuleistų į juodžemį kūno. Ypač po lietaus, po žiemos, ypač po atlydžio. Manim nuėjusio pelenais grįžusio širpu per vandenį.
dar esi. Esu. Nes viskas dabar tik ugnis. Nes viskas dabar tik tai sapnas atleidžiantis. Tavo akys rudens, plaukai banguojantys tavo, skalavoja pirštus. Kambario oras virsta į vatą, mano kaulus įrėmina lovą, tad žiūrėk į mane. Dievui tyliai dvesia arklys ir jo karčiai liepsnoja. Dievui moterys gimdo vaikus, jų galvose sniegas. Žiūrėk į mane už akių, keurai smegenų žievę, prie skliauto prikepusę į mane sėdinti, rūkantį, gerintį, ar dar esi? Žiūrėk į mane, nes tik kairioji dabar gali sulaikyti dešinę. Nes mačiau, kaip ugnį kalbina ir išsikalbėjo, mačiau, kaip vėjas po savęs palieka šliūžę ant veidrodžio, veidrodį. Virpteli juočiams, užsitraukia.